Kristus manyje yra didžiausias ženklas, koks gali būti šitam laikė duotas. Būtent kito ženklo nėra. Tai Kristus manyje jungia mus, nežiūrint vis išorinių visų dalykų. Kaip tu manai, dabartiniai laikai, tai visiško žlugimo bažnyčios ir bejėgiškumo laikas? Ar tu kažkaip kitaip matai? Gerai sakai, aš kai tu sakai bažnyčios žlugimo laikas, aš staiga suprantu, kad bažnyčia yra nesužlūdama. Nu, amžinai prasme. Jo, suvaniškia, čia va tas yra apskirtumas, kokią interpretaciją ar kokią deda į šitą žodį bažnyčią. Jau kalbėti apie tą, kuri žlunga mūsų akise, tragiškai, siubingai, gėdingai. Nu, kaukės nuimtas, supratai, kaukės nuimtas. Tai be abejo, jinai buvo visame žlugusi ir klaidino žmonės. Daug metų klaidino žmonės. Aš kada galvoju apie bažnyčią, kad tai triumfo valanda, aš galvoju. Ateina bažnyčios triumfo valanda. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie tą paslaptį bažnyčios ir paslaptingą skaičių narių ir paslapti esančių žmonės. Tie dievų vyrai ir moteris, kurie stos dabar kaip bažnyčia, sujungta paslaptingais vidiniais ryšiais. Kalbėdami vieną mintį ir vieną idėją, visam pasauliu vienu metu, beveik vienu metu, Katrina. Aš neseniai girdėjau vyrą, kuris kalbėjo mintis mano, kurias aš mastau dabar visą laiką. Jis tai kalbėjo. Jis tiesiog pasubėjo rašyti laidą. Ir įleido į internetą. Tai mane pribloškė pažodžiu, kartuodamas mano žodžius. Jeigu aš būčiau įrašęs spėsį rašyti prieš tai dieną, jo, aš pasakyčiau, jis nuklausė. Bet šiandien aš galiu pasakyti labai aiškiai, kad bažnyčia kyla, tai paslaptingi dievo vyrai ir moteris, kurie sinchroniškai vienu metu skelbs vieną ir tą pačią mintį. Kokią tai mintį, kokią tai idėją, kurią dabar gyvieji arba priklausantis Kristaus kūnui, o jo atėjimo metu retransliuos toliau savo žmonėms. Eina kalba apie bažnyčios valdžią į tikrą triumfo laiką. Kodėl triumfo laiką? Kada kaukės numestos, pasimato, kas yra kas. Kitus sakai, va, žlungant ir panašiai. Bet pasimato ir yra kas, kas yra valdžia. Ir aš būtent apie tai noriu pakalbėti. Aš noriu priminti mūsų žiūrovams apie tikros bažnyčios požymius. Kokie pagrindiniai požymiai, kam jinai yra. Tai yra Luko Evangelijos 10 skyriuje. Mokiniai grįžta iš misijos kelionės, kuriame jie labai su triumfu praėjo per tos kaimus ir miestus, kur jiems Jėzus liepė eiti. Grįžta jie su nuostaba ir su džiaugsmu. Ir jie šaukia, kam įdomu, tas susiras galų galia, aš neskaitysiu, bet iškia, jie su džiaugsmu šaukia, net demonai mums paklūsta dėl tavo vardo. Taip. Net demonai. Senam testamente mes mažai girdim kurios apie demonus. Bet naujam testamente mes tik apie juos ir girdime. Kažkokia įvyko tokia perturbacija tam laike. Tie keli šimtai metų, kai pranašai tylėjo ir šventykla buvo niokojama, buvo tylu ir staiga, reiškia, Jėzus laike prasideda jų tarsi demonų laikas. Tai kada prasideda? Prieš Jėzus ateimą. Jie staiga aktyvuojasi. Demonai. Jie pradeda veikti žmonėse, per žmonės. Jie apakina žmonės, apkurtina žmonės. Daugybė žmonių staiga susirgo. Sergantis yra minių žmonių. Kada mes skaitom, kad paskui Jėzų sekė minius, tai žinok, kad jie ir sekė. Tie nualinti žmonės, jie susirgdinti žmonės dėl nesuprantamų aplinkybių, apakę, kurti, paralyžuoti, nepainantis, jauni mirštantys žmonės. Taigi visur pradės triumfas toks mirties. Ir Jėzus eina ir jis gydo ligonius. Bet kai jis siunčia mokinius ir jie daro tą patį,
Jis sako, net demonai paklūsta, jie nustebę buvo, tai buvo didi tikra nuostaba. Kad tie, kurie niekam nepakluso, tie, kuriems visi pakluso Izraelio valstybėje, staiga jiems paklūsta. Tai buvo tikra. Kaip tai gali būti? Matai, dėl ko aš kalbu, kad šitam laike tai kartosis. Bet palauk, ten yra įdomus toks niuansas jau, kad tai, ko kaltina Jėzų, kad jie paklūsta, nes neva jis turi Belzebu valdžią. Jau, ta prasme, kaip nu, paklūsta kaip šeimininkui, bet ten visgi kitas niuansas, jo, paklūsta kitokiu būdu. Kodėl paklūsta klausimas? Kodėl? Kodėl jie paklūsta Jėzus vardui? Jo, matai, čia tie kaltinimai buvo įvairūs. Aš manau, kad visuomet sulauksime visi mes kaltinimų įvairių, žinai. Ne tokių maldų, ne taip medžius, ne taip kalba, ne tą skelbia. Yra tokia oficialiai evangelija, tarkim, kokia tai tokia įprastinė arba tokia populiarioji evangelija, kuri daro iš žmogaus tokią lėlę, tokią įsigandusią, paklusnę, tokią susisukusią, susirietusią, sergančią moterį. Yra, kada aš kalbėjau pažnyčią, pilna jėgos, žmogų pilna jėgos, arba moterį pilna jėgos. Jeigu im, kad bažnyčia, tai kaip ir nuotaka, jo, tai aš kalbu apie tą moterį pilna jėgos, galius, arba jėgos moterį. Jėgos moteris niekam nepatinka, tu pastebėk. Vis daugiau piešimas vaizdas moteriškos paklusnios. Bet čia ta subordinacija bažnyčios Kristui yra labai akivaizdi. Bažnyčia šitą nuotaką, jinai paklusnė savo viešpačiui. Bet pati jinai yra, jinai galios moteris. Jeigu pažiūrėsi Seną Testamentą, ant moters stovi visi namai. Viskas, kas yra gera namuose, remiasi į moterį. Ir aš kaip galvoju apie bažnyčią ir tas pats kartojasi, kad viskas, kas yra geriausia šitam laike, atsirems į Kristaus nuotaką. Netgi ta žodis bažnyčia, nežinau, jis toks sukompromituotas, į Kristaus nuotaką, į laukiantį jo asmenį, į tą asmenių grupą arba tą sudėtinę dalį Kristaus kūno šiandien žemėje esančio, kuri laukia Kristaus ir kaip jėgos asmenį, jėgos žmogų. Žiūrėk, ką jis pasakė, čia labai įdomu, apie ką nori apibūdinti. Paklausina demonai tavo vardui, iškart tavo vardui paklausia demonai, ir čia eina kalba, kad jie paklūsta jam kaip aukščiausio lygio šeimininkui, dvasiniam šeimininkui. Kad jie sato, yra hierarchija, ir sako, tavo vardas aukščiau visų kitų vardų. Kai tavo vardu mes sakome, viskas net jie paklūsta. Ne tik lygos žmonės veiksta, bet demonai paklūsta tavo vardu. Ir jis sako, taip sako, jis patvirtina, sako, aš mačiau šetoną kaip žaibantį, krintantį iš dangaus. Ir vat čia hierarchija keičiasi. Vat jo mokiniai, arba ta pirmoji Kristaus nuotaka, ta pradinė būsė Kristaus nuotaka, jinai gauna nepaprastą didžiulę valdžią. Valdžią keisti charakterį dvasinių konfiguraciją dangaus. Jeigu šitas, kai nukrės iš aukštybių, jis buvo dangaus hierarchijos, kokias tai egzistavo, gyveno jo sostas. Kristaus ateimas ir jo mokinių ateimas sukečia hierarchiją. Jis ištrenkimas net iš to dangaus į žemę. Štai aš duodu jums valdžią. Vat štai dalykas, kuris kalba apie Kristaus nuotaką. Tai valdžios kūnas, tai valdžios institucija, tai valdžia turi institucija. Ne fizinė valdžia deginti eretikus, supranti? Ne fizinė valdžia sėdėti su vadovais valstybė prie vieno sosto ir demonstruoti, kad aš irgi turiu valdžią. Ne, šita valdžia nėra matoma, jinai ne tam skirta, jinai ne kūnui ir kraujui. Jis žiūrėkit, ką jis sako. Štai aš duodu jums valdžią mindžioti gyvatės bei skorpionus aukštesnę už visą priešo jėgą. Opa. Taip, ką jis kalba? Ar gyvuliams jis duoda čia valdžią, žinai? Ne, nu be abejo, jis kalba ne apie gyvulius. Jo. Aukščiausia priešo jėga. Pabaigoj to sakinio yra pažadas labai svarbus. Ir niekas jokiais būdais jums nepakenks. Ir niekas ir jokiais būdais jums nepakenks.
Taigi, Kristaus nuotaka, esanti valdžioje, jinai turi tokią valdžią. Aukščiausiam jėgom. Ir aš dabar kame reikalas? Šitam laikė, kai kaukės nuimtos. Ir mes matom, kad nu, šitie žmonės, priklausantys šetonui, jie kalba tiesiai šviesiai. Jie nebesigėdė savo šeimininkui. Jie nebesislėpė. Jie kalba tiesą. Atėjo laikas į bažnyčiai kalbėti tiesą. Nusimti kaukės. Tokių gerų, tokių mergaičių ir berniukų kaukės. Kalbėti drąsiai, be baimės. Valdyti visatą, valdyti teritoriją, žemės teritoriją, kuri duota bažnyčiai. Kristaus kūnui. Mes galime kalbėti ir privaloma įsakinėti toms jėgoms trauktis. Jeigu paimti tokio būtinius dalykus, kaip, nežinau, ten, kaip, sakym, korupcija, nu, ten, agentūra priešiška valdžioje. Jo, iš vis, melsis už valdžias. Ką aiškiai melsis už valdžias? O Dieve, palaimink valdžią, palaimink valdžią, palaimink valdžią, palauk. Tai kai jis nelaimina valdžios, kam čia reikalas su juo yra tada? Kas čia netvarkoje yra? Nesako, tu matai valdžią ir tu meldiesi. Dieve yra valdžia. Bet šitie žmonės elgiasi bedieviškai, nuodėmingai ir vedai nuodėmė visą tautą. Tai aš išstoju Jėzus vardu prieš tokią valdžią, draudžiu jiems veikti. Įsakau pasitraukti ir skelbiu žmonių, teisingų žmonių ateimą į valdžią. Tai kažkai teisingų dievo bijančių, moralių ir teisingumą įtvirtinčių žmonių ateimą į valdžią. Aš skelbiu, atvirau duris aukščiausiams valdžioms Lietuvoje ateiti teisingiems žmonėms, kurie myli savo tautą, saugo savo tautą ir gina savo tautą ir maitina savo tautą. Taip nuo amžių buvo suprantamas aukščiausias valdžios, kaip karaliai. Dabar galbūt tai taip lygtų prezidentui. Taip pat, kada mes meldžiamės už valdžias, mes nesakome, aš laiminu, taip, taip, tu laimini teisingų žmonės, laimini, bet neteisingam žmonėm liepia pasitraukti iš valdžios, išeiti. Seksualiniai iškrypėliai, korupcionieriai, išdavikai, jie neturi būti šitam laikė vadovauti mums ir vesti visų mūsų į kančias nereikalingas. Mes turim teisę įstoti prieš tai ir skelbti dorų, teisingų, išmintingų, išsilabinusių, kompetentingų žmonių ateimų į valdžią. Kad šitie žmonės visi kartu susibūrė teisingai vadovautų mūsų valstybei. Ir mūsų valstybė neįtų iš vietos dubės į kitą duobę, bet iš vienos aukštumos į kitą aukštumą. Mes kaip tauta nusipelnė Dievo akivaizdoj geresnių vadovų į geresnės ateities. Taigi šitas nurodymas apie tai ir kalba, štai apie kokią bažnyčią aš kalbu ir štai apie ką Kristaus nuotaką aš galvoju ir svajoju. Ateimą būtent tokios, nu, aktyvi, matanti, analizuojanti, suprantanti ir valdžioje esanti. Dabar vieną dalyką, ką aš noriu įspėti, kad demonai, jokie demonai, net smulkus kišenmugio demonai, nei ten stambus hierarchai demonai, nepaklus žmogui, kuris vieną koją stovi jų teritorijai. Reiškia, šiandien žmonėms, kurie myli Dievą, myli Kristų, myli jo žodį, myli jo valdžią, myli jo bažnyčią, reikia ištraukti koją vieną iš tamsos teritorijos ir pastatyti atgal į šventąją žemę. Stoti ant šventos teritorijos, stoti šventoje teritorijoje ir iš šitos teritorijos transliuoti Dievo valią tautai. Tada, kada mes stojame šventai prieš Dievą, mes prisipildom šventąją dvasę, mes gaunam Dievo išminties ir mes galim ne tik analizuoti jo, bet retransliuoti Dievo valią. Dievas leis mums matyti, kas negerai valstybėje, ar ten aplinkiniam kaime, ar mieste, ar kur buvo tavo darbe, kur tu gyveni. Jūs galite melsti už savo vadovus, gamyklų, ten nežinau, organizacijų vadovus, melsdamiesi arba pramelsdami arba išmelsdami Dievo teisingą vadovą jūsų organizaciją, kurie nevoks jūsų pinigų, bet apmokės jums tinkamai jūsų darbą. Štai apie ką bandžiu aš kalbu. Štai žmonės, vyrus ir moteris, kurie sugeba kovoti už savo tautą ir už savo žmonės, kurie jūs myli. Man susidaro įspūdis, kai žiūriu į
apie ką kalba krikščionys ir apie jų didžiausias svajonės ir lūkesčius, jie suprato triumfą bažnyčios tik vienam taške, tai jos paėmimą iš žemės. Bet toli gražu ne dalyvavimas toks aktyvus žemės gyvenimui. Jie mato save dangaus karalystėje, jie visi tikisi būti paimti. Mažai studijoje rašta, kas ten bus paimtas ir kada. Jo. Ir yra visa plijada tokio pamokslininkų, kurie tenkina tas įgūdžius žmonių. Įgėdžius. Įgėdžius ir visiškai nekalba apie tai, kad ir žemėje jie turi savo užduotį. Taip sakysime, kol jie dar čia, jie turi čia tvarkytis. Apie tai nekalbama iš vis. Aš manau, ta prasme, kalbama tik apie tai, kad tu gali tvarkyti savo asmeninį privatų gyvenimą, kai tu susiduri su kažkokio sunkumais ir tu, nežinau, ten, nu, tvarkaisi vat, savo darželį, žinai. Bet už darželio ribas tu neišini. Apar tai, kad mirskime taikos Jeruzalėje, nu čia bendra vieta, kuri visiems žinoma, bet kas čia ta taikos Jeruzalėje ir jeigu tikėti, kad visi taip jie melčiasi, tai kas tada vyksta su ta Jeruzalėje ir kas čia per Maltas, žinai? Tu žinai, čia vat mes sudarėm to faktu, kuris yra labai toksai baisus faktas, tai yra populizmo. Populistai populiarūs aiškinimai, populistai, kurie bando įtikti miniai žmonėms, tai yra siubinka. Populizmas politikoje atneša atveda netalentingus, bet manevringus žmonės į valdžią. Kas yra tragedija. Populizmas bažnyčioje, atvadinkime taip, arba tarp krikščionių atneša nesusipartimą į doktriną ir galvoja, aš manau, kad paėmimas, aš laukiu paėmimo, aš manau, kad jis artėja neišvengiamai. Bažnyčia bus paimta, bet vėl tai bus paslaptis. Tai bus akibroštas ir nusivylimas daugelį žmonių. Nes manau, kad didelė dalis liks visgi žemėje ir jis su visais kartu per tai, per ką jis visa žmonė, nes jie ir buvo žmonijos dalis. Tu supranti, atsiskyrimas arba tas nazarėniškumas, atsiskyrimas, būtent atskirtam iš tautos, kaip kunigai, kad buvo atskirti iš tautos, įvesti į padangtę. Atskirimas iš tautos, iš žmonių, jis įvyksta, nes neturi matomų ribų. Jei kažkada tai buvo kokie tai kunigų rūbai arba išventinimas, dabar nebeliko to. Mes nuojam testamente jokių rūbų, jokių matymų ženklų, nebent kryžius ant krūtinės. Štai ir visi matomi daiktai. Atskirimas nematomas, bet jis vyksta. Dalis žmonių, kurie vadinasi jo vardu, atskirs save ir jais jos nuotokos dalį. Kita dalis, populistinė dalis, ištirps minioje tarp žmonių. Apgaudinėti vienas kitą įvairiais lozungais, kad visi bus paimti ir mes paimti, o jau dangus, jau čia viskas, poryt einam visi į dangų, tai melas iš pragaro. Visiškas melas iš pragaro. Reikia suprasti dalyką, populiariai kalbant, kas tai yra. Žmonės, kurie bus paimti prieš teismą, tai bus kokia tai teisumo ir šventumo žmonės turi būti, ar reikia įsivaizduoti. Nu, tai bus žmonės, kurie, kaip sako, jos jie nematys teismą. Jo, jie bus vienint prieš teismą. Iškia, noriu pasakyti, jie nebus teisėmi. Taip. Jie bus status quo, kokie yra, paimti į dangų. Įsivaizduok, reiškia, daugybė šiandieninių žmonių, kurie vadinasi vis krikščionėmis, kurie nu, gyveno dėmė visą laiką, be perstojo, kurie ten... Nu, priklauso įvairiams mažumoms ten, atvirai, nesislėpdami tai daro. Nu, grobsto kasą bažnyčios. Apie tai net baisu, nes nori net šnekėti. Vien to tai, kad jie sako, jie tik Jėzumi bus paimti į dangų? To pakaks? Kaip tu įsivaizduoji, kaip žmogus paprastas krikščionis turi staiga padaryti tą šuolį, paimdamas tokią valdžią į savo rankas. Čia neina kalba apie paprastus krikščionius. Čia neina kalba. Čia neina kalba. Mes kalbėjom su tavim, kad paskutinėje knygoje pasakyta stepė, daugiau sustepa.
Jau dabar neina kalba apie tai, kaip paprasta krikščionė. Nes nėra šventajame rašte tokio termino, žinai, paprasta. Yra kalba apie karalius ir kunigus. Žinai. Šitą temą, ką mes kalbam, neskirta tokiem, nu, lankytojams bažnyčios. Mhm. Žinai, nu, žmogus gali lankyti muzikinį teatrą, bet niekuomet nemokėti dainuoti. Žinai. Taigi čia nėra skirta lankytojams bažnyčios. Ateivėm pokien, praeivėm pro šalį ir panašiai. Šita situacija, kaip ir bažnyčios prisikėlimas, skirta šventiesiems, kurių vienintelis skatimas tap dar šventesnis. Mhm. Jeigu žmogus nesupranta, apie ką eina kalba, tai ne jam. Jis turi dabar išjungti televizorių, perjungti kitą programą, daryti, ko muzikinį šou žiūrėti. Mhm. Mes kalbam apie tam tikrą kategoriją žmonių, kurie žino, kas tai yra, žino, kaip tai daryti, nebent jis turi tapti dar šventesnis, kad šitas funkcijas savo dar tiksliau užpildyti. Mhm. Ta prasme, kai mes stojame į rytinę, vakarinę ar kažkokį tai maldą, savo namuose, savo uždarę duris, vieni patys ten su savo šeimos nariais, mes keliame į dangų savo šventas rankas ir skelbime Dievo valią, mhm. jo hierarchijom esančiam žemėje ir danguje. Kaip dera jam elgtis, kaip nedera elgtis ir kur jam dera eiti. Mhm. Jau tada nėra kalba apie ten, kas tu yra kaip. Tu kalbi ir tai vyksta. Tu kalbi ir tai vyksta. Šiandieninis laikas pats sunkiausias išmokti galų gale būti vedamu Dievo dvasios. Pajusti Dievo valią, atpažinti ją ir momentaliai reaguoti. Kaip sakiau, dabar pirmi bus tie, kurie pirmi suorganizuos savo gyvenimą, transliuojant Dievo valią žemę. Kada visi balsai žemė kalbės apie šetono valdžią, apie jo galias, šlikštynės, baisybės, pasaulyje, tą košmarą, chaosą, kuris didės ir didės, jo, chaoso, melas užvaldys viską, visur bus melas transliuojamas. Turi būti nedidelės tokios kaip landos tamsoje, kaip šviesų, kaip žiburiai tamsoje, kurie švies Dievo valią, transliuos Dievo valią ir ne visiems, o tik Dievo žmonėms. Tik tai Dievo pašauktiems ir išrinktiesiems. Dabar jų laikas, jų, jie, išrinktieji, tie, kurie, nu, kuriems nebuvo verto nieko žemėje, jų laikas yra atsistoti ir veikti. O tie, kurie nenori, kurie nori gyventi nuodėmėjai, nori gyventi kompromise, nori klausyti populistinių laidų, tegu jie toliau atsklaus. Tegu klaus apie paėmimą, kad jie ir tu bus danguje, visko tegu klaus toliau. Bet tie, kurie nori Dievą pažinti ir kalbėti jo žodžius, dabar yra jų laikas kalbėti. Ką tai reiškia? Įkurkite savo YouTube laidelės mažas. Facebook'e kalbėkite, darykite kažką tai. Nebūtinai kaip čia kažkas ten visus kaltinamis ir panašiai. Reiškia. Kalbėkite tobulą Dievo valią. Ką jim Dievas kalba? Juk dauguma krikščionių perpasakoja anekdotas vienas kitam, ką girdėjo. Nu, nereikia to daryti. Nereikia tų kačiukų suntinėti su Jėzaus nuotraukytėm, žinai. Kalbėk tai, kad Dievas tau sako kalbėti. Retransliuok būtent taip tobulą Dievo valią. Kartuoti iš rašto vietas tai nėra kūrybinga. Visi moka skaityti. Kalbėk apie tai, ką Dievas tau kalba ir savo kalbėti. Ir tada laimėsi savo kelią. O dėl paėmimo, man atrodo, mes dar apie tai pašnekėsim vėliau.